Šalia Ukrainos sostinės Kijevo esančiame Borispilio tarptautinėme oro uoste tęsiasi gedulas dėl žuvusiųjų per šių metų sausio 8-ąją Irane įvykusią aviakatastrofą. D terminale nuo praėjusio trečiadienio įrengta atskira erdvė, skirta atminti iš Teherano į Kijevą orlaivių Boeing 737 skridusioms tragedijos aukoms. Ukraine International Airlines oro lėktuvų nelaimės rytą skrido 176 žmonės. Visi jie žuvo, kuomet vos pakilusi lėktuvą numušė Irano paleistos balistinės raketos. Žuvusius tėvynainius pagerbti ateina ne tik jų artimieji ir kolegos, vilkintis pilotų ir stiuardesių aprangą. Žmonės plūsta į šią vietą, kad parodytų pagarbą visą pasaulį sukrėtusioms aviakatastrofos aukoms.